Labas vakaras, LRT televizijos eteryje aktualių pokalbių laida Dėmesio centre. Lietuvai pasiūlyta per 2 metus priimti daugiau nei 1100 pabėgėlių. Šalies vadovė su tuo sutinka, o pramonininkų konfederacijos vadovas teigia, kad per ilgesnį laikotarpį Lietuva galėtų priimti ne 1000, o 50 000 pabėgėlių. Tačiau kol kas Lietuva vargu ar pasiruošusi priimti bent 200. Taigi, ponė Skvernelė, bendrauja turbūt su kažkokiamis Europos struktūromis, Europos Sąjungos institucijomis. Žinote, kada pabėgėliai iš Sirijos jau fiziškai galėtų būti pirmieji atvežami į Lietuvą? Mes pagal seną kvotą planavome, kad sausio mėnesį pirmam ketvirtį praktiškai kitų metų tai galėtų įvykti. Ir praktiškai toliau orientuojamės į tą patį terminą, kad tikrai sausio mėnesį tai yra realu, kad pirmieji žmonės galėtų atvykti mūsų. Kaip jūs įsivaizduojate tą procesą? Kaip tai atrodys? Tai nereikia įsivaizduoti, tiesiog mes sudalyvausime atrankoje pagal tos kriterijus, kuriuos ir pasakėme iš tikrųjų. Tai yra pirmiausia, tai mūsų nacionalinio saugumo reikalai interesai, po to labiausiai į pažeidžiamas grupę žiūrėsime, kuriems lengviausiai yra integruotis. Būtinai tai turės praeiti, kas irgi toks mitas yra, kad mes neaišku, ką paimsime, tai yra pilna identifikavimo procedūromis, bet ko, neaišku, ko tikrai neturėsim galimybės paimti. Atvažiuos į Lietuvą, yra pabėgėlių centras Rukloje, kur pusę metų tikrai, manau, gerom sąlygom bus atliktas pirminis integracijos etapas, toliau persikels į savivaldybės, aktyviai dirba su savivalda tie kolegiai socialinės apsaugos ir darbo ministrija, tiek ir procese. Ir manau, kad vėlgi tas tolesnis procesas gali persikelti ir persikels į savivaldybės. Ir tiesiog, vėlgi, tai priklauso nuo mūsų visų požiūrio, ko mes tikimės, ko mes norime, ir aš bent jau manau, kad tas procesas tikrai turi visus šansus būti sėkmingas, jeigu mes neužsimsime tokių pigių populistinių politikavimų šitoje vietoje. Taip pat jis vengrų šiandien kariškiai, kurie saugo mūsų oro erdvę iš Vengrijos atėjo, tai galėtų turbūt kaip pasakyti, kad na, kodėl mums to reikia, mes grįžtame. Arba tie daugiau negu 7 milijardai eurų finansinės perspektyvos, kurią mes turėsime investuoti, tai yra beveik 80% investicijų tarp 14-20 metų, mes galime ir pasakyti, pavyzdžiui, sakykime, kokiam nors rajonui, kurio meras pasakė, kad aš nei vieno pabėgėlio neimsiu, tai būtų logiška neimti nei vieno euro iš tos Europos Sąjungos. Pirmieji 6 mėnesiai yra būtent skirti integravimui ir kalbos, kultūros, papročių mokymui. Ir jeigu matome, kad tos labiausiai pažeidžiamos grupės, ką jūs paminėjote, galbūt vaikai, moterys, seneliai, jiems tas terminas gali būti pratestas. Nepamirškime vaikus. Jeigu iš tikrųjų mes pasakysim ir turėsim galimybę tiems vaikams integruotis į lietuvišką mokyklą, jie bus priimti 2-3 mėnesiai, vaikai tikrai pramoksta savo aplinkoje svetimos kalbos labai labai lengvai. Tačiau jeigu mes iš karto galvosime, kad sukurti kažkokį tiems getą atskirą, kuriuos koncentruoti, tai keliasi niekur. Mes pagalvokime, tuos skaičiai. Tai būtų neteisėta. Tai būtų ir neteisėta, ir neteisinga. Ir mes iš tikrųjų liptume to pačio greblio, kur užlipo senos vakarų Europos valstybės, tokius getus leisdama kurti. O mes paminkime, ten, sakykime, tą kiekį, kuris ir dabar yra preliminarus, tas 1000 žmonių su trupučiu, tai jeigu Lietuvoje padalintume po kiekvieną savivaldybę, po keletą ar 14 žmonių mes net nepajaustume. Ir tie žmonės tikrai galėtų kurti pridėtinę vertę, kurie nori čia integruotis, kurie nori rasti saugų gyvenimą, gerą gyvenimą. O mes kažkaip galvojame, kad jie atvažiuos, apvalgys, plėš, žudys ir taip toliau. Kada krepšinio komandoje kažkur nors Pasvalio žvaigždėse žaidžia tamsiaodis krepšininkas, tai mes žvėgdami plojame. Nors jis atvažiavęs yra su šeima, su vaikais, su žmona, būna metus, du. Tai analogiška situacija. Mes tiesiog sudarykime sąlygas tiem žmonėm, galiausiai pabandykime. Aš suprantu, kad yra stereotipai, kaip čia bus dabar baisu, bet mes pabandykime, ar tai bus sėkmės istorija ar nesėkmės, bet mūsų tikslas padaryti, kad tai būtų sėkmės istorija ir tuos žmonės iš tikrųjų atjausti, nebūti vien tik tai vartotojai, pasakyti šiandien, kad mes viską imam, ką mums duoda, bet mes nieko neduokim. Atsisakykim tada, grįžkim prie vizų režimo. Kaliningrado tranzitą irgi galėtų pasakyti kolegos iš Europos Sąjungos valstybių, kad čia jūsų problema, jūsų ir Rusijos problema. Galiausiai ateis gruodžio mėnesį sankcijų svarstymas toliau, kaip bus. Matyt, irgi bus kažkam tai sunku sprendimus priimti. Šiandien, ką pasakė, sakykime, pirmininkas, kalbant apie ilgalaikę perspektyvą, tai tą patį reikia akcentuoti. Frontexo vaidmenio pakeitimas, tai tarptautinės valstybių sienų apsaugos tarnybos, kad jinai taptų reali apsaugos tarnyba. Lygiai tas pats pasakyta apie specialaus fondo sukūrimą ir darbą kilmė šalyse, Afrikoje tame tarpe. Saugių šalių sąrašo sudarimas, kuris jau buvo taryboje aptartas, tai praktiškai 99% tų žmonių, kurie iš saugios kilmės šalis atvyksta, jie gaunasi kaip ekonominiai pabėgėliai su vieninteliu efektyviu admisijos mechanizmu, gražinimu. Reikia kažkaip tai, aš manau, vis tiek pabandyti ir pažiūrėti, arba mes liekam Europos užkampyje ir ginam
baiminamės kaip viduramžiais nuo kažko, tai ko mes nežinome, bijome, arba pabandome ir tą atjautą parodome. Aš manau, aš tikrai sutinku savo asmeninę nuomonę, sakau, kaip atskirti ekonominį nuo karinio to pabėgėlio. Jeigu tai bus tikrai padaryta ir mes galėsim atskirti, tai tikrai teisingumas atjauta šiuo atveju triumfuos. Mes girdėjome, kad iš tikrųjų kalbama lygiai greičiai apie bendrų taisyklių sukūrimą visoje Europos Sąjungoje, tai yra legalios migracijos kanalą, kad iš tikrųjų tai būtų galima kontroliuoti, būtų galima prognozuoti ir jeigu mums bus toksai poreikis, mes galėsim dalyvauti. Aš manau, kad lygiai greičiai be prognozavimo ir tos migracijos politikos turėjimo, kokių specialistų reikia, kokių žmonių mes galim pasikviesti, ko mums nereikia, mes lygiai greičiai tikrai turim dirbti, kad tų žmonių, kurie šiandien palieka Lietuvą, tikrai na, jų būtų bent jau nepalikinėtų dėl ekonominių priežasčių. Lygiai tas pats, kurie išvažiavę yra ir išvažiavę ne dėl to, kad siekti išsilavinimo, siekti karjeros, bet išstumti dėl ekonominių priežasčių. Mes irgi turim turėti programą, kaip juos irgi susigražinti. Tai šiandien mes tikrai tampame toj situacijoje esame, kur reikia kalvoti apie globalią šalies migracijos visą apskritai politiką ir kokius mes kelius prognozuojame 5 metams, 7, 15 metų į priekį. Šiandien ne kartą kartojau. Mes trūksta mums gydytojų, masiškai trūksta. Tai arba mes įsprendžiame su savo švietimo sistema, jeigu ne, žiūrim, ką Danija tą patį daro, neprognozuoja ir sako, kad mums po 5 metų reikės tiek tai medikų ir mes ieškomės ir pasako, kad Baltijos valstybės yra tas regionas, iš kurių mes mielai paimsime ir to keliu dirbame. Tai mums reikia pagalvoti, ar mes sugebėsime. Iš kur jums Baltijos valstybės? Kokia politika bus, iš kokių, ar paminėjo Ukrainą, galbūt Baltarusija, galbūt dar kažkokia tai šalis yra. Bet mes turim turėti aiškę migracijos politiką šiam globaliam pasaulyje.